Tai sveiki visi, toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir kaip matot, turim vieną iš savo mėgstamiausių pašnekovų. Kontroversišką ir nepakartojamą Bernarą Ivanovą. Sveiki. Sveiki. Ir kaip jau buvo žadėta, šiandien turėsim temą, kuri yra matyt pamatinė politikos tema Europoje ir visam civilizuotam pasaulyje, tai yra liberalioji demokratija. Yra daug, kurie šaukia, kad tai yra neigiama sistema, yra tokių, kurie sako, kad yra kažkos alternatyvos. Tai vat šiandien pabandysim pasiaiškinti nuo A iki Ž, kas ta liberalioji demokratija. Tai Bernarai, nuo ko čia galima atsispirti? Nuo to galima atsispirti, kad apie liberalią demokratiją šiuolaikiniam pasauliu yra labai daug mitų. Ir pagrindinis mitas yra tas, kad mes gyvename girdi Lietuvoje liberalios demokratijos sąlygomis, kad čia girdi liberali demokratija iš kažkur atsirado, kas yra žinoma visiška netiesa. Čia nėra nei liberalios demokratijos, nei liberalios demokratijos apologetikos kaip tokios. Yra žmonių, kurie vadina save liberalais kažkodėl. Bet jie, žinoma, nei iš tolo nėra nei liberalai, nei netgi neoliberalai. Ir aš jos netgi nepavadinčiau tais kairysiais liberalais, kurie irgi, kalbant apie Europą, irgi mažai, kad turi bendrą su ta tikra liberaliai demokratija. Bet čia daug, kad iš kartų buvo prieš trauk, sakytų, pažiūrėkit, kokie mes liberalus, šias teisės. Va, tai mes pašnekėsim, nes kalbėdami apie liberaliai demokratiją, mes turėsime kalbėti apie protestantišką etiką. Ir apie žmonės, kurie dažnai būdami teologais kūrė teorinį pamatą arba, sakykime, taip atrado kaip fenomeną liberalią demokratiją. O tie, kas dabar vadinasi ten liberalais arba kai ten liberaliais demokratais, jie, aš sakyčiau, arčiau to, ką galima vadinti neomarksizmu arba maoizmu. Aš tiesiog galiu priminti, kad tai yra, pavyzdžiui, tokie lyderiai Europos pasaulio politikos, kaip antai dabartinis NATO vadovas, tai pakškai maoistas buvo ir labai smarkiai į kairę. Gal čia 68 metų. Baroso buvęs Europos komisijos pirmininkas, irgi maoistas, dar iki šiol YouTube'as prisimena jo pamokas, ką reiškia būti tikruoju maoistu. Mao, kitaip tariant, idėjos, Hundaibino idėjos, jos atrado save ypač po 68 metų Europoje. Ir tai, žinoma, su liberaliai demokratija nieko bendro neturi, veikiau atvirkščiai. Tai yra diskursas, nemažai dalimi pagimdytas Jean-Jacques Rousseau filosofinio išvedžiojimo ir tai yra būtent tai, kam liberalioji demokratija paprastai oponuodavo, kam prieštaraudavo, kam stodavo skirsai kelio. Ir šia prasme, vėlgi, mums turbūt reiktų pabandyti pasižiūrėti šiek tiek istoriškai tą liberalios demokratijos raidą, bet pradžiai turbūt nori, nenori, reikia užsiminti apie žinoma, Davidą Hume, kuris yra vienas iš plejados anglosaksų filosofų, sukūrusio iš esmės liberaliosios demokratijos koncepciją. Aš turiu omeny tokius korifėjus kaip Johną Locke, kaip žinoma, Džordžą Berklį. Ir tai būtent žmonės nemaž dalimi bus ir dvasininkai, kaip pats Berklis, tai yra vyskupas, būtent pradžių literonas, paskui anglikonų bažnyčios vyskupas, kuris formavo prigimtinės teisės ir laisvės, liberaliai demokratijai būtinos laisvės sampratą. Ir žinoma, sustigavo liberalios demokratijos prasme ypatingai svarbios protestantų grupės, tai yra vadinamųjų kvakerių, pasaulyje žiūra. Tai jau čia didelį darbą jie atliko Amerikoje, New York'e, žodžiu, formuodami tą koncepciją liberalios demokratijos. Ir aš tiesiog galiu taip labai trumpai, galbūt pradžiai, užbėgdamas į priekį, pasakyti, kad liberalioji demokratija vis dėlto anglosaksų tradicijos pagimdyta koncepcija. Ir ji remiasi nuo to, ką galima vadinti negatyviosios laisvės sampratą. Ten yra negatyviosios, pozityviosios laisvės, tai yra būtent laisvės einančios iš individo pagarbos kitam. Kodėl?
tai yra svarbu tolerancija, ta pati pagarba kitam, mes irgi pabandysim išsiaiškinti. Šiaip paprastai imant, vat, būtent Humas, jis pasakė, kad tokie fenomenai, kaip antai ta pati liberalioji demokratija, jį egzistuoja virš laiko. Tai yra fenomenas, kuris nepalčiamas nei laiko, nei priežastinių ryšių, jis tiesiog yra. Tai kaip muzika grojanti kambarį ir tai, kad jos kurti negirdė, tai jų problema. Jie gali jos negirdėti, bet tai nereiškia, kad ta muzika negroja. Tai štai istorijos mūsų visos eigoje po truputį analizuodami save, nagrinėdami tai, kaip žmogus masto, kokia yra mąstymo prigimtis, koks žmogaus santykis su pasauliu, kaip yra suvokiama tikrovė, ar jinai apskritai yra, vat iš to rutuliavosi suvokimas to, kaip turi būti sutvarkytas žmogaus gyvenimas, kaip turi būti sutvarkytas sociumas, valstybė, politika, kad visi mes galėtume siekti to bendro gėrio. Bendras gėris yra visoko pagrindas nuo antikos laikų. Ir čia turbūt labai svarbu prisiminti, žinoma, jeigu jau einant į tą klasikinę epochą, nes visada protestantų, ten ir vėlesnių laikų, tai ten, sakykime, apšvietos epochos tyrinėtojai, filosofai, jie visada apeliuodavo į antiką, jie visada apeliuodavo į Graikiją, dažnai klaidingai apeliuodavo, dažnai jie, na, suteikdavo to meto antikinės tos situacijos kažkokiam fenomeno savo reikšmės, mažai turėjusios bendro su to, kas ten buvo iš tikrųjų. Ir, patogu, ir bet, vat, taip, vat, bet įdomu yra kas, vat, 2500 metų prieš Kristo pasaulyje atsiranda išskirtiniai filosofai ir Europoje, Graikijoje ir Azijoje, Kinijoje. Aš turiu omeny, žinoma, Aristotelį ir Platoną, arba Platoną Aristotelį, kam kaip patinka. Ir, žinoma, Konfucijų ir Lao Tse. Jų pažiūros ir, sakykime, tai prieštaravimai tarpusavio, jie labai panašūs. Nes būtent... Jie laikė turėsi, neturėjo Nero. Va, jo, dar aišku, Sokratas, kaip tas pirmtakas ir Platono mokytojas, tiesa, nevelnio Platonas neišmoko iš Sokrato, iš visokos sprendžiant, bet vis tik jo kaip autoriteto, kaip sofisto, kaip mokytojo vaidmuo, bendrai pažįstant žmonių, sakykim taip, geradarystės, yra labai svarbus. Ir štai, kodėl Graikija, ar ne, ir kodėl būtent ten bent trumpam užgimsta demokratija, tačiau, žinoma, ne liberalioji demokratija. Va čia mes turime kalbėti apie dvi demokratijos formas, kurios vienai per kitaip ilgainių rutuliuosis, tai yra totalitarinė demokratija ir tai, ką mes paskui vadinsim tą liberaliają. Graikijoje bus Atėnuose, kitose polis, nu, Spartoje, tai apskritai karinė demokratija, atskira istorija, bet tai yra būtent totalitarinė demokratija, kur dauguma sprendžia viską.